kaip ant tenai po pirmo ratuko atrodo viskas? Sukam ratus, jau mašiną tikrai pramankštinom, aš jau prisitryniau, tai dabar vis tas ratas greitėja, viskas kol kas gerai, taip kaip ir planavo, kad sakyt, laikom kumščius. Pabaigą reikėjo stabdyti Antano, nežinai, kaip pažįstamas ratas, tai kiekvieną kartą vis metrų toliau ir taip ore jau sustingsta laikas. Skraidėm, iš tikrųjų gera diena, pirma diena ir iškart, nu jau dabar pajutimas atėjo, tai labai laukiu. Rydienas jau šiandien temsta, vis tiek jau reikia... Daugiau negu 100 kilų čia taip prasidėjo. Ne, tai kažkur aš taip skaičiuoju, kad apie 140 kilų šiandien padarėm, tai dar nėra daug. Rytoj bandysim 300 padaryti, nes jau nuo 8 ryto varysim iki vakaro, tai manau čia prisuksim su ratu. Priskraidysim, žodžiu, tai linkėjimai visiems. Laikykit špygas, kad neprisiskraidytų Antanas. Bolidas išlaikė. Jo, kol kas viskas gerai. Nu va, mūsų šaunieji mechanikai viską peržiūrės, dabar persuks, pertikrins, bet kol kas jokių kažkokių nėra reikalų. Kaip jau nu?